7 skyrius. Kaip ji iš Dievo gautasias malones pamažu prarado ir į kokias klaidas pateko, kaip kenksminga vienuolynuose nesilaikyti griežtos klauzūros. Pradėjo leisti laiką atsiduodama tuštybei. Pagaliau patekau į tokius pavojus ir mano siela apraizgė tokia daugybė būtybių ir tuštybių, kad bijojau su Dievu bendrauti vidinėje maldoje. Daugėjant mano nuodėmėmis, netekau džiaugsmo ir noro praktikuoti dorybės. Aiškiai supratau, kad tai vyko dėl to, jog tau, o mano viešpatie, nebuvo ištikima. Tai buvo baisiausia piktosios dvasios apgaulė. Po nuolankumo priedanga vengiau vidinės maldos, nes buvau bloga. Kaip blogiausia iš blogųjų, maniau, kad geriau eiti su minia, atliekant vien tik pareiginės žodžių maldas, nes jau buvo susidraugiausi su pragaro dvasiomis. Man atrodė, kad tuo pratimu tik apgaudinėjau žmonės, dėl to negalima primesti kaltę ir tam vienuolynui, kuriame gyvenau. Elgiausi taip, kad visi apie mane kuo geriausiai galvojo, tačiau nedariau to tyčia, nevaidinau, jog krikščioniškai gyvenu. Dėkui Dievui, neatsimenu, kad veidmainystę ar tuščią garbę būčiau jį įžeidusi. Bet pati to nežinau, nes vos tik pirmoji paskata tam kildavo, tuo jau ją atmesdavo. Ir velnės pasitraukdavo pralaimėjęs. Dėl to ir pragaro dvasia jau nuo seniai nedaug mane šiuo atžvilgiu tepuolė. Jei Dievas būtų leidęs mane taip smarkiai pulti, kaip kitais atžvilgiais, gal būčiau pasidavusi. Tačiau viešpats mane nuo to saugojo. Jam garbė per amžius. Taigi netrupučio nevaidinau ir priešingai. Man buvo labai nemalonu, kad kiti yra tokios geros nuomonės apie mane. Per daug gerai žinojau, ką savyje slepiu. Kiti apie mane sprendė iš to, ką girtino matė, ir dėl to nelaikė manęs tokia bloga, kokia pati save žinojo esant. Jie matė, kaip aš būdama tokia jauna, nepaisiau tiek progų išsiblaškyti. Dažnai pasitraukdavau vienatvien atlikti savo lūpų maldų arba skaityti religinių knygų. Dažnai kalbėjau apie Dievą ir norėjau, kad visur kabotų viešpatės paveikslai. Turėjau savo koplytėlę ir ją rūpestingai puošiau. Apie nieką blogai nekalbėdavau ir laikiausi kitų į dorybės panašių įpročių. Be to, būdama tuščia, mokėjau įgyti kitų pagarbą pasaulio branginamais pranašumais. Tad nenuostabu, kad manimi labai pasitikėjo ir davė tokią pat nedidesnę laisvę negu vyresnėms vienuolėms. Pasinaudodama laisvę, negalėjau ko neleisti nudaryti. Pavyzdžiui, per mūro plyšius ar naktį bendrauti su pašaliniais. To niekada nedariau, nes viešpas laikė mane. Būčiau laikiusi dideliu pavoju ir nusikaltimu žaisti su daugelio vienuolių garbe. Taip mąsčiau, lyg kitais atvejais būčiau gerai elgusis, tačiau teisingai liūdinama turiu pasakyti, kad tą piktą dariau neapgalvojusi. Mano supratimu, labai kenkė tai, kad tas vienuolynas, kuriame gyvenau, nebuvo uždaras. Jokios klauzūros. Niekas nepasižadėdavo laikyti didesniems griežtumams. Neįsipareigodavo, tad gerosios vienuolės švarė sąžinė galėjo bendrauti su pašaliniais. O mane tokia negera, ši laisvė būtų nuvedusi į pragarą. Net ypatinga malonė nuo to pavojaus nebūtų išgelbėjusi. Dėl to manau, kad minėtoji laisvė moterų vienuolyne labai pavojingas dalykas. Norinčioms pikto, tai greičiausiai tiesus kelias į pragarą, negu priemonė išsivaduoti iš silpnybių. Tačiau tai, ką čia pasakiau,
nereiškia, kad blogai manau apie savo vienuolyną. Jame daug tokių seserų, kurios labai tobulai tarnauja viešpačiai, ir jis negali nesuteikti joms savo pagalbos ir malonių. Šis vienuolynas nėra per daug atviras, ir vienuoliškoji drausmė jame visiškai gerai palaikoma. Čia kalbu apie kitus, man žinomus ir matytus vienuolynus. Labai gailiuosi tų vienuolynų narių. Joms išgelbėti reiktų, kad viešpats jas ypač pašauktų. Ir tai ne vieną kartą, bet dažnai. Nes ten jau įsiviešpatavo gerėjimasis pasaulio garbė ir santykiai su juo. Tam atsidavusios taip mažai ir besuprasdavo savo pareigas, jog reikėjo didžiosios Dievo malonės, kad jos nelaikytų dorybę to, ką aš pati dažnai laikiau dorybę. Be to, labai sunku joms tai įrodyti. Tad reikia, kad pats Dievas čia įsikirštų. Jei tėvai klausytų mano patarimų, ir jei nebūtų tokie abejingi savo dukterų sielų išganimui, tai bent dėl savo šeimos garbės neleistų savo dukterų į tokį vienuolyną, kuriame jos atsiduria dar didesnėme pavojuje, negu būdamos pasaulyje. Daug geriau jie padarytų išleisdami jas už vyrų, tegul ir žemesnio luomo, negu atiduodami į tokį vienuolyną, ypač jei jos nėra labai linkusios į gerą. Duok Dieve, kad jos kaip nors išsigelbėtų, būtų dar geriau, jeigu jie savo dukteris paliktų namie, nes čia blogis greit atsiskleistų, o vienuolyne jis labai ilgai lieka pasislėpęs, kol Dievas pagaliau atidengia. Be to, vienuolyne jos kenkia ne tik sau, bet ir kitoms, tačiau jos vargšės dažnai nekaltos, nes laikosi to, ką randa kitas darant. Tikrai gaila, kad daugelis jų gerų tikslų vedamos į tokią blogą vietą patenka. Jos nori apleisti pasaulį, manydamos, kad eina tolyn nuo pasaulio pavojų tarnauti viešpačiai. Tačiau atranda dešimtis pasaulių iš sykio be pagalbos ir išsigelbėjimo, nes jų jaunystė, kūniškumas ir velnės kviečia atsiduoti tokiems pat jų paliktiems dalykams. Tai pasitinka todėl, kad jos tuos dalykus laiko gerais. Šiuo požiūriu jos man atrodo panašios į nelaimingus eretikus. Kaip ir jie, jos nori būti aklos ir įsikalba, kad tai, ką jos daro, yra gerai. Nors vidinis balsas jiems šaukia, kad jos elgiasi blogai. O baisi nelaimė, o baisi nelaimė. Jei vienuolynuose tiek vyrų, tiek moterų, nebesilaikoma vienuoliškos drausmės. Jei vienuolyne yra du keliai, vienuoliškos drausmės bei dorybių kelias ir tos drausmės nusmukimo kelias. Ir jeigu abiem keliais einama beveik po lygiai, ne, nelygiai, dėl mūsų nuodėmės atsitinka, kad net toks tobulas kelias labiau traukia ir dėl to jis labiau palaikomas. O vienuoliško tobulumo keliu taip mažai teinama, kad vienuolis ar vienuolė, norintis visiškai įvykdyti savo pašaukimą, savo vienuolyno narių turi bijoti labiau negu visų pragaro dvasių kartu. Jos turi būti atsargesnės ir labiau slėptis, norėdamos kalbėti apie draugystę su Dievu, negu apie draugystės ir prisirišimą, kuriuos velnės įveda į vienuolynus. Nesuprantu, ko stebimės, matydami tiek blogą bažnyčioje, jeigu net tie, kurie turi būti visiems dorybių pavyzdys, praeitais laikais šventumo dvasios sukurtą darbą taip sunaikino. O kad Dievo didybei patiktų šią nelaimę sulaikyti, kai matys, tai esant reikalinga. Amen. Įsileisdama į pokalbius su pasauliečiais, nemaniau, kad tai man taip pakenks.
ir taip mane išblaškys. Maniau, kad man nepakenks daugiau negu kitoms, kurias laikiau dorybingomis vienuolėmis. Taigi nepastebėjau, kad jos buvo daug geresnės už mane ir panašus apsilankymai joms nebuvo tokie pavojingi kaip man. Tačiau tam tikras pavojus buvo. Nors kito nuostolio jis nepadarytų, išskyrus pražudytą laiką. Kartą besikalbant su vienu asmeniu, su kuriuo neseniai buvo susipažinusi, viešpat norėjo parodyti, kad ši draugystė yra netinkama. Kartu jis norėjo mane įspėti ir apakusi apšviesti. Man pasirodė Kristus labai rimtų veidų ir leido suprasti, kad tokie dalykai jį labai piktina. Mačiau jį sielos akimis, bet daug aiškiau, negu būčiau galėjusi matyti kūno akimis. Jo pavidalas taip ryškiai manyje įsispaudė, kad ir dabar daugiau nei po 26 metų rodos matau jį. Dėl to labai išsigandau ir nustebau. Praėjo noras bendrauti su tuo asmeniu. Deja, tada dar nežinojau, kad galima ką nors kitaip negu kūno akimis matyti. Tai buvo man labai nuostolinga. Tuo labiau, kad piktasis priešas stengiasi neleisti tikėti tą viziją. Jis kuždėjo, kad tokie dalykai negalimi, kad šią viziją aš tik įsivaizdavusi, kad ji galinti būti ir švelnia ir taip toliau. Tiesa, man visuomet atrodė, kad ta vizija buvo iš Dievo. Tačiau ji man nepatiko ir aš stengiasi ją nusikratyti. Be to, su nieko apie tai nekalbėjau. O vėliau labai prašoma ir įtikinėjama, kad toks bendravimas nėra blogas, vėl atnaujino santykius su minėtu asmeniu. Pradėjau ir su kitais asmenimis kalbėtis. Ir daug metų praleidau atsidavusi tokiam pavojingam, kaip maras, malonumui. Kol buvau tam malonumui atsidavusi, nelaikiau jo itin blogu, koks jis iš tikrųjų buvo. Nors kartais aiškiai supratau, kad nieko gero iš to nėra, niekas manęs tiek neišblaškydavo, kaip ką tik minėtas asmuo, nes buvo prie jo labai prisirišusi. Kitą kartą vėl kalbėjausi su šiuo asmeniu, su kitais ten buvusiais, pamatėme kažką panašų į rupužę, sėlinantį prie mūsų. Tik jis judėjo daug greičiau, negu įprasta tokiems gyvūnams. Negaliu suprasti, kaip dienos metu toks bjaurus gyvūnas galėjo pasirodyti ten, kur niekas niekada jo nėra matęs. Šio įvykio paliktas įspūdis leidžia suprasti, kad čia būta kažko turinčio paslaptingos reikšmės. Šis įvykis, kaip ir minėtoji vizija, niekuomet neišėjo iš galvos. O didis Dieve, kaip rūpestingai, kaip meiliai, tu mane įspėjai ir kaip mažai tuo tesinaudojau. Vienuolyne turėjau vieną vyresnę giminaitę, didžią Dievo tarnaitę, labai atsidavusią vienuoliškai drausmei vienuolyne. Ji daug kartų mane įspėjo, tačiau netikėjau. Priešingai, pykau, kam be reikalo piktinasi. Visą tai pasakoju dėl to, kad parodyčiau, kokia nedora buvau, koks be galo geras yra Dievas ir kaip tokiu nedėkingumu nusipelniau pragarą. Taip pat noriu, gal Dievas leis ir jam tai patiks, kad ši mano pasakojimas skaitančias vienuolės mano pavyzdys įspėtų. Tad iš meilės mūsų viešpačiai maldauju jas tokiu pokalbiu vengti, o kad jo didenybė leistų nors keletui mano suklaidintų vienuolių vėl sugrįžti į tiesos kelią, aš joms sakydavau, kad tokie pokalbiai nėra kažkas bloga ir taip įteikdavau joms klaidingą nusistatymą. Tačiau tai dariau tik dėl to, kad pati buvo apakusi. Tyčia jų neklaidinau. Lygiai taip atsitiko ir man pačiai. Buvau daugelio pikto priežastis, tačiau negalvojau, jog darau blogą. Pirmojo uolumo dienomis, tada kai sirgau ir nemokėjau pati tobulėti, kilo didis troškimas padėti kitiems tobulintis. Pradžiokai dažnai taip gundomi, tačiau iš tos pagundos
turėjo laimingų padarinių. Nuoširdžiai mylėdamas savo tėvą, troško ir jam to didžio gėrio, kurį tikėjau jį surasiant, jei išmoks vidinės maldos. Man atrodė, kad šiame gyvenime didesnio gėrio kaip šis nebūti negali. Dėl to tiek, kiek galėdamas stengiausi jį įtikinti ir daviau jam reikiamų knygų. Kaip sakiau, jis buvo labai doras, todėl leidosi mano įtikinamas, išmoko viduje melstis ir sulaukė gerų rezultatų. Per 5 ar 6 metus, taip man atrodo, jis tiek pažengė pirmin, kad mane labai guodė ir visa širdimi šlovinau Dievą. Jį ištikusios kančios buvo nepaprast, bet jis iškentė nuo širdžiausiai atidavęs Dievo valiai. Jausdamas didelį poreikį kalbėti apie dieviškus dalykus, jis dažnai mane aplankydavo. Vėl išsiblaškiau ir liovėsi viduje melstis, negalėdama pakęsti, kad mano tėvas vis dar gerai apie mane galvoja. Laiko mane tokia pamaldžia, kokia buvo anksčiau. Nebenorėjau leisti jam ilgiau klysti. Jau ilgiau kaip metai viduje nesimeldžiau. Ir tai dėl to, kad laikiau tai nuolankumu. Iš visų mano patirtų pagundų, apie kurias dar kalbėsiu, ši buvo pavojingiausia, nes nepasiduodama jai pasukau pražūties keliu. Tiesa, ir vidinę maldą praktikuodama neišvengiau klaidų, tačiau įžeidusi Dievą, tuo jau vėl susikaupdavau ir rūpestingai vengdavau tokių progų. Kartą vėl aplankė mane tas šventas žmogus, manydamas, kad vis dar patikimai bendrauju su Dievu. Man buvo labai skaudu jį apgaudinėti, todėl pasisakiau vidinės maldos nepraktikuojantį, bet tikros priežasties nenurodžiau. Teisinausi liga. Iš tikrųjų, nors nuo tos sunkios ligos buvau jau pasveikusi, tačiau dar jaučiau skausmus. Paskutiniu metu jie truputį atslūgo, tačiau vis dar suimdavo. 20 metų kas rytą taip vemdavau, kad tik pavakariais ar net dar vėliau te galėdavau valgyti. Dabar, kai dažnai pradėjau eiti šventosios komunijos, vemdavau naktį prieš guldama, bet dėl to negu pirma kentėdama. Kylant blogumui, turiu plunksną ar kokiu kitu daiktu jį pagreitinti. Kitaip labai blogai jaučiuosi. Taigi atrodo, veik niekuomet nebūnu be skausmų, kurie kartais labai smarkus, ypač pasikartojus širdies ligai. Toji liga, anksčiau mane kankinusi, nuolatos dabar tik kartkartėmis atsinaujina. Jau 8 metai, kai nebeprarandu sąmonės. Ir seniau pakildavęs karštis dabar visai nebekankina. Į kitas kančias mažai bekreipiu dėmesio. Priešingai, jomis dažnai tikrai džiaugiuosi, galėdama nors kiek tuo tarnauti viešpačiai. Tėvas patikėjo, kad dėl ligos mečiau vidinę maldą. Jis niekuomet nemeluodavo, tad ir man, ypač dėl tokio dalyko, nereikėjo meluoti. Gerai supratau, kad ši priežastis yra nepakankama. Dėl to dar pridūriau, kad dabar galiu dalyvauti choro maldoje, o tai jau labai daug. Tačiau mano ligos nebūtų buvusios pakankama priežastis apleisti tokį pratimą, kuriam nereikėjo kūno jėgų, o tik mylėti ir įprasti. Tuo labiau, kad viešpats visuomet, jei tik norime, duoda tam palankių progų. Sakau visuomet, nes jei kartais ir leidžia ligoms ir negalavimams mus trukdyti viduje melstis, tai kitų laiku vėl duoda pakankamai sveikatos. Negaluojant ir sergant, Dievą mylinti sielą jau tikrai meldžiasi. Jei savo kančias paukoja jam, prisimindama, kad dėl jo kenčia ir atsiduoda jo valiai, arba žadina kitus į galvą ateinančius aktus. Tai ir yra meilė. Ir tam nereikia tiek jėgų,
kaip ilgesniai maldai vienatvėje. Tai reikia tik trupučio rūpestingumo. Viešpačiui mus lyga aplankius, nors ir negalėdami viduje melstis, galėtume praturtėti didžiais gėriais. Kol turėjau gryną sąžinę, pati taip pat ir davo. Mano tėvas buvo geriausios nuomonės apie mane, mylėjo, manimi tikėjo ir net užjautė. Tačiau jis nepasilikdavo pas mane taip ilgai, kaip anksčiau. Vos pasimatė su manimi, greit išeidavo. Net buvo jau tiek patobulėjęs, kad nenorėjo prarasti laiko su manimi kalbėtis. O aš tiek laiko švaistydamas savo tuštybėms, tokių nuostolių nepaisiau. Ne vien savo tėvai kalbėjau viduje melstis. Netgi pati, pasidavusi tuštybėms, dar stengiausi kitus į tą maldą patraukti. Pastebėjusim, ką nors mielai besimeldžianti lūpų maldą, pamokydavau minties maldos, duodavau reikalingų knygų. Nuo to laiko, kai pradėjau lavintis viduje melstis, vis troškau, kad ir kiti Dievui taip tarnautų. Galvojau, kad taip nepražus tai, ko Viešpats mane išmokė, ir kad kiti jam tarnaus už mane, kadangi aš, kaip maniau, netarnauju jam kaip reikia. Tai sakau, norėdama parodyti, kaip apakinti ir apakinta aš buvau, kad nesirūpinau savo išganimu, bet stengiausi padėti kitiems tobulėti. Maždaug tuo metu tėvas vėl susirgo. Dabar jau paskutinį kartą ir po kelių dienų mirė. Nuėjau jo slaugyti, tačiau tuštybėse paskendusi mano siela labiau sirgo negu jis kūnu. Bet manau, kad visą tą laiką, apie kurį čia kalbu, buvo pati blogiausia, bet nebuvo mirtinai nusidėjusi. Mirtinoje nuodėmėje vos tik tai supratusi, ne už ką nebūčiau ilgiau pasilikusi. Tėvui sergant, dėl jo daug vargau ir aukojausi. Taip norėjau bent kiek atsilyginti jam už vargus, iškentėtus man sergant. Nors pati jaučiausi labai silpna, bet visomis jėgomis jį slaugiau. Jaučiau, kad su jo mirtimi baisis mano gerovė ir džiaugsmai, nes su juo buvo suaugusi į vieną būvį. Tvirtai laikiausi ir iki paskutinio atokvėpio neparodžiau jam savo skausmo. Laikiausi lyg būčiau nejautri, jam mirštant ir jaučiausi taip, tarsi mano siela plėštų iš kūno, nes nepaprastai jį mylėjau. Jis taip gražiai užbaigė savo gyvenimą ir taip noriai mirė, kad tikrai galėjome garbinti Viešpatį. Priėmęs paskutinį patepimą, dar jaudinančiai mus pamokė. Jis prašė mus pavesti jį Dievui ir prašyti pasigailėti jo. Ragino niekuomet nepamiršti tos dienos, kad vieną kartą viskas pasibaigs. Verkdamas išpažino mus didį savo skausmą, kad tinkamai netarnavo Dievui. Jis troško, jei dar gyventų likusį amžių, praleisti griežčiausiame, koks tik yra vienuolyne. Tikrai manau, jog Viešpats jam 14 dienų prieš mirtį leido suprasti, kad jau ilgiau nebegyvens. Nors ir anksčiau sirgdavo, bet taip nemanydavo. O dabar, nors sveikata kiek pagerėjo, ir gydytojai tą patį sakė, nekreipė į tai dėmesio. Ir rūpinasi sutvarkyti savo sielos reikalus. Jo liga reiškiasi nepaprastais smarkiais ir nepaliaujamais skausmais nugaroje, kurie taip jį kankino, kad net dvasia prislėgdavo. Jis ypač garbino Kristų, nešantį kryžių. Aš patariau jam mąstyti apie Kristų, kuris dabar siunčia jam tokį skausmą, kokį tada jis pats kentėjo. Po to jis taip nusiramino, kad rodos daugiau nebegirdėjau jo dejuojant. 3 dienas iš buvo beveik be sąmonės. Tačiau mirties dieną Viešpats ją grąžino ir mes visi labai nustebome. Sukalbėjęs iki pusės, tikiu į Dievo tėvą, atidavė Dievo dvasę. Numiręs, gulėjo gražus kaip angelas. Savo sielą ir savo nusistatymu jis iš tikrųjų atrodė daugiau angelas negu žmogus. Kamgi tai pasakoju? Nebent tam, kad parodyčiau, kaip nusikaltau blogai gyvendama. Matydama tokią mirtį ir tokį dorą gyvenimą, turėjau pasitaisyti.
kad nors kiek būčiau panaši į tėvą. Jo nuodėmklausys labai mokytas dominikonas, pas kurį kelerius metus jis ėjo iš pažinties, gyrė jo tyrą sąžinę ir sakė nebejojęs, kad mano tėvas nuėjo tiesiai į dangų. Šis labai dievo baimingas ir darbingas dominikonas man daug padėjo. Nuo tada vis ėjau pas jį iš pažinties ir jis labai rūpinosi mano sielos išganimu. Jis nurodė, į kokią pražūtį einu ir leido kas 2 savaites priimti šventąją komuniją. Daug ką su juo aptariau, pasisakiau ir savo nusistatymą vidinės maldos atžvilgiu. Jis liepė man daugiau jos neapleisti, nes tik ji te galinti būti man naudinga. Nuo tada vėl ėmiausi vidinės maldos ir daugiau jos neapleidau. Tačiau nuolat pasitaikančių blogio progų vis dar neišsižadėjau. Dėl to gyvenau kančių gyvenimą, nes besimeldama vis aiškiau mačiau savo klaidas. Mane šaukė Dievas, o vis tik sekiau pasauliu. Džiaugiausi dieviškais dalykais ir kartu domėjausi pasaulietiškais. Atrodė, kad norėjau suvienyti 2 visiškai priešingus dalykus – dvasinį gyvenimą ir juslinius džiaugsmus, pasigėrėjimus bei pokalbius. Melzdamasi daug kentėjau, nes mano dvasia dar nebuvo viešpataujanti, bet vergė ir negalėjau užsidaryti savyje, neuždarydama kartu ir 1000 tuštybių. Taip praleidau daugelį metų ir dabar stebiuosi, kaip ištvėriau nepalikdama vieno arba kito. Žinau, kad ne mano jėgoms buvo atsisakyti vidinės maldos, nes tas, kuris mane mylėjo, laikė mane savo rankose, kad suteiktų dar didesnių malonių. O mano Dieve, ar begaliu suskaičiuoti, iš kiek blogio progų tais metais mane viešpats išgelbėjo ir į kokias vėl patekau, kad galėčiau atskleisti visus pavojus, iš kurių jis mane išgelbėjo. Mano darbai atskleisdavo mano širdies netvarumą, tačiau ką blogo dariau, viešpats mane pridengdavo, o mažas dorybės, jei tokių dar turėjau, leido visiems pažinti ir laikyti didžiomis taip, kad visą laiką žmonės mane gerbė.
Jei atsiskleisdavo mano tuštybės, jomis netikėdavo, nes pastebėdavo manyje tik tai, ką laikė dorybė. Visa žinias numatė, kad taip turi būti, dėl to, jog vėliau tikėtų mano žodžiais, kai raginsiu tarnauti Dievui. Jo aukščiausias dosnumas nepaisė mano nuodėmių, tik matė dažnai žadinamus pamaldžios troškimus ir skausmą, kad man trūksta jėgų tuos troškimus įvykdyti. O mano sielos viešpatyje, kaip galėčiau tau pakankamai atsidėkoti ir tave šlovinti už tas geradarybes, kurias tu man anuisnai metais suteikiai, kaip tik tuo metu, kai tave labiausiai žeidžiau. Tu parodėjai man nepaprastą gailestį. Ir taip parengi mane priimti tavo paguodas ir malonės. Tikrai, o mano karaliau, tu panaudoji tokią priemonę, kuri jautriausiai palietė ir skaudžiausiai nubaudė, nes tu gerai žinojai, kas man yra skaudžiausia. Tu baudėjai mane už nedorybės, didžiomis savo malonėmis ir dovanomis. Nemanau, jog klėdėjau, nors nebūtų ko stebėtis, jei dar kartą savo nuodėmingumą ir savo nedorumą prisiminusi, būčiau netekusi proto. Tokia jau buvo mano širdis, kad daug skaudžiau jausdavausi, jei sunkiau nusikaltusi gaudavau Dievo malonių, negu kad būčiau buvusi nubausta. Atrodo tai, tikrai galiu tvirtinti, kad vienintelė tokia malonė mane labiau sumenkindavo, sugėdindavo ir skaudindavo, negu kad būčiau iškentusi daugybę ligų ir kitų kančių. Jas laikiau tik pelnytą bausmę ir maniau, jog jomis bent kiek atsiteisiau už savo nuodėmes. Nors palyginti su jomis visą, ką iškentėjau, būtų labai mažai. Naujos malonės, nors blogai atsilyginau už anksčiau gautas, buvo didžiausia kankynė. Manau, kad visi, kurie bent truputį pažįsta Dievą ir jį myli, jaučiasi panašiai, nes tai doro širdies prigimtis. Verkiau ir liūdėjau dėl praeities ir dėl to, kad ateityje vėl nupulsiu. Nors mano geri pasiryžimai ir troškimai buvo tvirti, labai pražutingas sielai, daugelį jie pavojų likti vienai. Jei tada būčiau turėjusi kam viską išsakyti, manau būčiau labiau pasistengusi nekartoti savo klaidų. Būčiau susilaikiusi, jei ne Dievo bijodama, tai nors gėdinamas iš žmonių. Dėl to norėjau patarti visiems, ypač pradedantiesiems, besimokantiems vidinės maldos, draugauti su kitais, taip pat atsidavusiais vidiniai maldai. Tai labai svarbu, nors tuo ir nieko nepasiektume, bet vienas kitam maldą tikrai padėtume. Toks bendravimas duotų ir daugiau naudos. Jei pasaulietiškiams pokalbėms bei smagumams, nors jie nelabai tikė, ieškome draugų kartu palisėti ir savo tuščiais džiaugsmais pasidalinti, tai kodėl pradėjusiam rimtai mylėti Dievą ir jam tarnauti, galėtų būti draudžiama patiriamus džiaugsmus bei skausmus kitam išlieti. Norint palaikyti su Dievu tikrą draugystę, nereikia bijoti tuščios garbės. Jei kas gerais tikslais apie tokius dalykus kalba, tai tokios kalbos naudingos ir kalbančiam. Ir besiklausančia, žmogus pats geriau supras ir net pats, to nežinodamas, savo draugus pamokys. Jeigu kas bijo tuščios garbės tokiose pokalbėse, tai jis gali to bijotis ir pamaldžiai dalyvaudamas šventose mišiose ir atlikdamas krikščioniškas pareigas, kurių net bijodamas tuščios garbės negali apleisti. Sieloms praktikuojančiams dorybes, bet dar nesustiprėjusiems, draugų ir priešų viliojamoms,
Toks bendravimas yra ypač svarbus, kad net sunku apibūdinti. Man atrodo, kad tai yra piktojo priešo gudrumas, kuriuo jis daug laimė, kai tikrai Dievo mylinti siela paskatinama tai slėpti. Priešingai, kitokia, labai negarbinga meilė, jis ragina vienas kitam rodyti. Dabar labai įsivyravo tas paprotys ir net laikomas geru tonu ir nesidrovima vieši pasakoti šitaip įžeidus Dievą. Nesu tikra, ar nekalbu kvailai. Jei tai būtų, prašau jūsų malonės, supriešykite, ką parašiau. Jei ne, padėkite man silpnai ir daugiau apie tai parašykite. Juk dabar taip šaltai tarnaujama Dievui, kad tikrieji jo mylėtojai turi viens kitą globoti, įdant tobulėtų. Nueita taip toli, kad šio pasaulio tuštybės ir džiaugsmas laikomi gerais ir teisingais. Į tokių dalykų siekiančius nebekreipti dėmesio, bet jei kas nori Dievo atsiduoti, bemat atsiranda daug murmančių, tad reikia pasieškoti draugų, galinčių jį apginti, kol pats tiek sustiprės, kad jau nebebijos kančių. Be globos jie jausis labai prispausti. Tai, man rodos, daugelis šventųjų paskatino pasitraukti į tyrus. Be to, yra tikras nuolankumas nepasitikėti savimi, bet tikėti Dievą, jam padėsiant dėl draugų, su kuriais bendrauja. Tuo pačiu kitam parodyta meilė vis stiprėja ir tūkstančius kitų gėrybių teikia bendravimas su Dievo baimingais žmonėmis. Nedrįščiau taip kalbėti, jei pati nežinočiau, kaip svarbu taip bendrauti tiesa. Esu pati silpniausia ir skurdžiausia iš visų žmonių, vaikų, tačiau manau, kad ir tvirtos sielos nieko nepraranda būdamos nuolankios. Jei nemano esančios tvirtos ir tiki mano patyrimu apie save, galiu pasakyti, kad nuolat nupuldama ir vėl kildama galų gale būčiau patekusi į pragarą, jei viešpats nebūtų leidęs suprasti čia išdėstytos tiesos ir neteikęs dažnų progų bendrauti su viduje besimelčiančiais žmonėmis. Anksčiau tiesa, turėjau daug draugų, kurie padėjo man nupulti, tačiau atsikelti reikėjo vienai. Ir dabar stebiuosi, kaip nepasilikau visam laikui suklupusi. Vienas Dievas man ištiesė ranką, dėl to šlovinu jo gailestingumą. Jam garbė per amžius. Amen.